Sveiki, krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Utenos arenos. Čia jau netrukus Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynės tarp Vietus Juventus ir Vilniaus Lietuvos ryto klubų. Na, mūsų ko gero laukia labai intriguojantis mūšis, neseniai šios komandos Vilniuje kovėsi tarpusavėje, tai buvo Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalis ir ten vilniečiai tik per plauką nugalėjo varžovus, jau beveik pergalę turėjo kišenėje uteniškiai, tačiau jie vis dėlto pralaimėjo vilniečiams per pratesimą. Na, nemažai diskusijų sukėlė ir kai kurie teisėjų sprendimai tose rungtynėse. Juventus komanda pasijuto nuskriausta, taigi šiandien gera proga pasiekti revanšą, atkeršyti varžoms. Čia ir Eimantas Kersis ekranuose, Utenos klubo direktorius. Šiandien abi komandos nepajėgiausių sudėčių. Lietuvos rytas versis be Egidijaus Mockevičiaus, kuris pajuto nugaros skausmus ir nėra Artūro Jomanto. Dėl asmeninių priežasčių nelaimė nutiko Artūro Jomanto šeimoje. Jis šiandien nerungtyniaus. Tačiau į rikiuotę grįžęs jau Arnas Butkevičius. Tuo tarpu Juventus šiandien versis be sunkiojo polėjo Karolio Guščiko, kuris per treniruotę susižeidė nugarą ir gali nerungtyniauti net apie porą savaičių. Traumuotas yra jau seniai Laurynas Amenas, na ir ne per seniausia Juventus komanda atsisveikino su amerikiečiu Jonto Flowers. Na, netrukus uteniškiai sulauks papildymo. Apie tai papasakosiu truputį vėliau. Taigi Juventus komanda dabar LKL turnyro lentelėje nukrito į 7-ąją vietą. Žydrūno Urbono auklėtinių sąskaitoje 9 pergalės 15 pralaimėjimų. Tiesa, tokį pat pergalių ir nesėkmių balansą turi 5-oje vietoje esantį Šiauliai ir 6-oje pozicijoje besirinkiuojančios Pasvalio pieno žvaigždės. Vilniečiai antroje vietoje, jie laimėjo 20 rungtynių iš 24 ir aišku labai tą vietą norės išsaugoti Lietuvos ryto krepšininkai, kadangi na, tai garantuotų namų aikštės pranašumą ne tik LKL ketvirtfinalėje. Jeigu vilniečiai peržengs ketvirtfinalio barjerą, tuo mažai kas abejoja, tada ir pusfinalyje Lietuvos rytas turėtų namų aikštės pranašumą. Na ir tai tikrai svarbios, labai svarbios rungtynės abiem komandoms. Na, pagal savo sudėtį, potencialą, manau, Utenos Juventus komanda turėtų būti 5-oje vietoje reguliariajame sezone, tačiau žinome, kaip sunkiai klostėsi sezono pradžia. Komandai vadovavo Gediminas Petrauskas. Vieną pralaimėjimą po kito vis patirdavo uteniškiai, kuri laiką net buvo paskutinėje turnyro lentelės vietoje. Na, prie komandos vairo stojus Žydrūnui Urbonui reikalai iš esmės pagerėja. Na, beje, Utenos Juventus dar kovoja ir Europos fronte, FIBA Europos taurės turnyre. Ir tas varžybas uteniškiai persikėlė po to, kai nepateko į kitą etapą FIBA čempionų lygoje. Na, ir sužaidė pirmasias rungtynes namie su Alba klubu iš Vengrijos. Mačą uteniškiai laimėjo 13 taškų skirtumu. Ir čia Lietuvos ryto aistruoliai labai triukšmingai pradeda šitas rungtynes. Popierinės juostos ant parketo. Mačas yra iš karto stabdomas. Ir krepšininkai padeda sutvarkyti aikštę. Tai abiejų komandų žaidėjai.
tikrai nemažai Lietuvos ryto aistruolių atvyko į Uteną. Taigi šiandien yra bus labai triukšminga Utenos arenoje. Taip pat gausus būrys ir Juventus komandos sirgalių. Na, pilna, iš esmės pilna arena. Tuščių vietų beveik nėra. Be, jeigu žiūrėtume į komandų statistikos rodiklius, Vilniečiai žaidžia daug rezultatyviau, jie pelno 86 taškus, Uteniškiai po 80,5. Tiek tiesa, šiek tiek geriau dėl atšokusių kamuolių kaunasi Juventus krepšininkai, minimaliai, bet vis tiek šiek tiek geriau. Rezultatyvių perdavimų daugiau atlieka Lietuvos rytas, truputį Vilniečiai geriau meta baudas. Net 5% geriau atakuoja iš dviejų taškų zonos ir 4% tiksliau meta tritaškius. Perimtų kamuolių statistika labai panaši. Na ir Juventus padaro beveik po 14 klaidų, Lietuvos rytas po 12,6. Rimo Kurtinaičio patarimai. Benui Medžinui banguotas sezonas australui. Puikiai rungtyniavo Panevėžio Lietkabelio ekipoje. Na, šį sezoną buvo patyręs traumą, susilaužęs ranką. Na, ir pasitaiko ir labai gerų rungtynių, ir labai prastų. Artūras Šukys čia. Vyriausias mačo teisėjai, jis beje arbitras, sulaukęs didelio pripažinimo, dabar dirbantis ir per Eurolygos rungtynes. Čia ir Gytis Vilius. Dar vienas mačo arbitras. Vičkausko prasiveržimas, Buterlevičiui labai staigiai išmeta kamuolį Simas ir nespėja jam sutrukdyti žemesnis Benas Amedžinas. Medžinas atsirevanšuoja Buterlevičiui. Abiejų komandų snaiperiai keičiasi tritaškiais. Vėl Buterlevičius su kamuoliu. Lupšui perdavimas į baudos aikštelę ir aukščiausias šio mančio žaidėjas pelno taškus. Nebesugebėjo apsiginti Vilniečiai. Martynas, konkrečiai Martynas Echodas. Kreimeris. Įmeta kamuolį Echodui, du taškai su pražanga. Nespėja grįžti ir prišokti prie varžovo Mindaugas Kupšas. Ir Martynas Echodas meta baudas. Jo baudų metimų tikslumą šį sezoną LKL čempionate prastokas. 56,5%. Dabar Vilniečio aukštaugis pataiko baudą. Ir 6-5 priekės svečiai. Kreimeris prie Vičkausko. Važta vėl atakuoja Buterlevičius ir vėl pataiko. Tiesiog nepasiekė jo žemesnis Benas Medžinas, bet labai staigiai kamuolį išleidžia Juventus tritaškininkas. Bet šiaip iki šio mačo Buterlevičius LKL pirmenybėse iš toli atakavo tikrai prastai. Bus 25% taiklumo, taigi turi tiesiog tritaškių lietus. Dvikovos pradžioje. Puikos, Vičkausko perdavimas Kupšui. Ir kol kas labai rezultatyvios rungtynės, prabėgo tik 2 minutės, jau 10-9. Medžinas prie jo Geinsas. Echodo užtvara, Medžinas lenda į baudos aikštelę. Na ir čia silpnokai gynėsi Geinsas.
Nu, fiziškai labai galingas žaidėjas, tačiau nepasinaudoja visiškai savo tvirtų kūnų. Bičkauskas pro šalį, Arvidui Šikšnė, atšoka kamuolys ir pastarasis bando laimę. Mindaugas Kupšas. Čia ūgis 2 metrai 17 centimetrų, gerokai aukštesnis už savo oponentą Martyną Echoną. Bukauskis. Ir čia pražanga. Echodo ūgis 2 metrai 6. Kremeris Echodui, jis daug greitesnis už Kupšą. Nepavyko pelnyti taškų ir klysta Martynas Echodas. Geinsas vagė kamuolį, pabėga į greitą puolimą. Labai technišką verpstę ir suklaidino Geinsas Beną Medžiną. Tas Medžinas neblogai puola, bet silpno kai ginasi. Echodo užtvara žaidėjų be kamulio, tai yra Benui Medžinui. Lukauskis prabėga pro galinę liniją. Kupšas nereaguoja, o Geinsas tiesiog prastokai įveikė varžovo užtvarą ir Lukauskis liko ne visiškai laisvas. Po 14. Kupšas nesugraibo kamulio, gal šiek tiek ir nepatogus. Perdavimas Petersonas. Medžinui. Netaikliai Petersonas atkovoja kamuolį, Kreimerio niekas nedengia ir amerikietis įskraidina tolimą bombą. Škauskis, geras perdavimas Kupšo ir iš viršaus. Kupšo 8. taškas jau. Labai kol kas efektyviai jį išnaudoja aikštės šeimininkai. Net jo ūgį ir masę. Kreimeris dar kartą šauna iš tolimos distancijos. Medžinas aukštai kyla, bet neišlaiko kamulio rankose. Guterlevičius 3. jo bandymas. Tai buvo pataikęs 2 tritaškius, dabar kiek per trumpas metimas. Beveik 5 minutės prabėgo pirmajame kelinyje. Mauro Kefalidis aikštėje pakeidė Echodą. Vos rytoj Kreimeris pelnė 6 taškus. Jis dabar su kamuliu. Ir nesugeba pelnyti taškus per Kupšo rankas. Atakavo Lietuvos ryto į žaidėjas. Buvo priverstas mesti aukštą trajektoriją. Geinsas pro šalį ir niekas iš uteniškių nekovoja dėl atšokusio kamulio. Medžinas! Išsisuko kamuolys iš lanko. Tai labai trumpa buvo Lietuvos ryto ataka. 16-17. Škauskis. Kupša stato užtvarą. Perdavimas Šikšniui, vėl Bičkauskis. Puikiai ištampyta varžovų gynyba. Reikėjo tik pataikyti Doviui Bičkauskui. Paliukėnas registruotas yra Tenos komandoje. Na, jis turi 2 licenciją, taip pat žaidžia ir nacionalinėje krepšinio lygoje. Ir Anthony Irelandas keičia Dovį Bičkauskį, o Laronas Dendi vietoj puikiai pasidarbavusio Mindaugo Kupšo. Medžinas grįžina kamulį į žaidimą. Petersonas, 2 taškai.
labai trūko Petersono Lietuvos rytui Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finale. Na, tada jis buvo atvykęs į Klaipėdą. Negalėjo daugiau padėti komandai, nes buvo po sunkios lygos. Čia Geinso. Fantastiškas metimas, stiprus kontaktas su Luku Mavrokefalidžiu, tai nesutrukdė Juventus amerikiečiui pelnyti taškų. Na, ir aišku, Lietuvos rytui tame finale labai trūko ir Arno Butkevičiaus su tais dviem krepšininkais, manau, tikrai galėjo Lietuvos rytas ir pakovoti dėl pergalės. Jo LKL čempionate jau Žalgirį buvo vilniečiai veikę du kartus. Medžianas rodo, jog reikia atlikti antrąjį derinį. Beronas. Medžianas suranda Beroną ir trys taškai. Labai graži ataka. 19-22. Laukauskis neleidžia Butirlevičiui priimti kamulio. Geinsas žaidžia, atsisuka veidų į krepšį ir pataiko Geinsas. Labai šis krepšininkas patinka Žydrūnui Urbonui, netgi minėjo Juventus treneris, jog Geinsas yra NBA kalibro žaidėjas. Pataiko Lukauskis ir doprašo keitimo veteranas. Sužaidė daugiau nei 7 minutės be keitimo. Antra išėlės tritaškį prameta Butirlevičius. Greita vilniečių kontrataka ir tritaškis greitajame polime. Petersonas. 28-21 Lietuvos ryto naudai ir Žydrūno Urbono minutės per traukėlę. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio. Taigi Lietuvos rytas labai rezultatyviai žaidžia pirmajame kelinyje. Na, uteniškių gynyba labai šlubavo ir rungtynėse Šiauliuose, kai Utenos komanda praleido net 120 taškų ir rungtynės pralaimėjo 120-84, net 36 taškų skirtumų. Tiesiog tada tragiškai gynėsi Žydrūno Urbono auklėtiniai. Nikui Zaislavtui leido įmesti 12 tritaškių, nemažai tolimų metimų jis atliko ir pataikė iš itin sudėtingų padėčių, bet vis dėlto Juventus pasgynyba buvo keura. Ten Šiauliuose per antrą kėlinį 32 taškus praleido Juventus, per ketvirtą 34, per kitus du ketvirčius buvo 27 ir šiandien nekokybiška Juventus gynyba. Ypač ties perimetru. Mavrokefalidis prie žemesnį Butirlevičių, bet didesnio vargo. Graikas susitvarko su žemesniu oponentu. Plius 9 turi Lietuvos rytas. Laronas Dendi netaikliai. Medžianas neskuba. Petersonas ir jį prilaikė Maksimas Kornienka, penktoji komandinė Juventus ekipai. Vėl Lietuvos rytas šiame kelinėje prasižengė vieną kartą.
Petersonas meta baudas. Baudas meta ko neįdėlė iš sezoną. Petersonas LKL čempionate net 97 procentų taiklumų. Pelno po 11 taškų, atkovoja beveik po 5 kamuolius. Laronas Zendi. Taškai su pražanga. Minutė 35. Iki kėlinio pabaigos. Pirmajame kėlinėje visiškai dominuoja puolimas. Beranas. Nepavyko sužaisti 2 prieš 2 su Martynu Echodu. Viena Beranas prasiveržia pro Šikšnių, nepataiko pros ryto snaiperis Arlandas. Ir žingsniuoja Kenny Gainsas. Gainsas yra pelnęs 7 taškus, Kupšas 8, Butrilevičius 6. Mūsų rytoj daugiausiai 7 surinko Petersonas. Giedraitis, štai kaip lengvai pralaužė visas varžovo gynybos užkardas. 34 taškus jau per kėlinį praleido Juventus. Dornijenka, prastokas, metikas iš distancijos. Medžinas ir Giedraitis atkovoja kamuolį. Aišku, labai trūksta Karolio Guščiko Utenos komandai. Berano prasiveržimas, taškų nėra. Jie kad ir 10 sekundžių iki kėlinio pabaigos ir dar kartą pralaimi kovą dėl atšokusio kamuolio savo aikštės pusėje šeimininkai. Prameta Mauro Kefalidis. Baigėsi labai rezultatyvus pirmasis kėlinys. 24-34 Juventus pralaimė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... Being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Utenos arena 34-24 po pirmojo kėlinio Lietuvos rytas pirmauja prieš Juventus komandą. Puikiai vilniečiai puolė per pirmasis 10 minučių, užmėtė varžovus ir tritaškiais, geriau grūmėsi dėl atšokusių kamuolių. Giedraitis pastatė užtvarą Mauro Kefalidžiui, dabar gauna perdavimą iš graiko. Už
čia buvo Vilniečio ataka, Mindaugas Girdžiūnas aikštėje, Lietuvos ryto gretose. Dendi Šikšniui. Varonas Dendi. Mažina atsilikimą iki 8 taškų Juventus amerikietis. Vėl taškų nėra, Arlandas greit. Dendi! Bėga į greitą puolimą, čia buvo praradęs trumpam kamulio kontrolę. Arlandas, 3 taškai, Anthony Arlandas. Ir 5-0 atkarpa laimi šeimininkai. Rimas Kurtinaitis prašo per traukėlės. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rule number 2. You gotta stick with it. Canes, change your soda. Išskirtinis dėmesys detalėms. Interjere tik aukščiausios kokybės medžiagos. Virtuvėje viskas, ko reikia šio laikiškam žmogui. Bet kaip aš dabar norėčiau šefo dešrelių? Kai apie kokybę, iškart galvoje šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVel. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Spurtavo utiniškiai antrojo kėlinio pradžioje. Rimas Kurtinaitis labai pyko, pirmiausia ant Roko Giedraičio. Šį sezoną utiniškiai ir labai rimtai Kauno Žalgiriui kibo į atlapus savo arenoje 2 kartų šį sezoną. Girdžiūnas. Kefalėdis. Jo Kornijenka pasiruošęs padėti Arlandas. Taip pat ir Dendi. Verona labai ilgai nesiskiria su kamoliu. Sudėtingas metimas atsilošus. Nepasiekia tikslą, bet kamolį išsaugo svečiai. Sutinka žiūrovai teisėjų sprendimo. Nepatenktas ir Žydrūnas Urmanas, Jimmy Baronas pasirengęs atlikti 2 baudos metimų. Įspėjamas Urmanas, nusiramintų, kitu atveju užsidirbs techninę pražangą. LKL čempionate šį sezoną Vilniečiai uteniškius įveikė 83-70 ir 82-75. Buterlevičius pražanga Mavro Kefalidžiui akivaizdė ir Buterlevičius dabar mes 3 baudas. Ir
Jasikevičiaus 7 taškas. Šiaip jis LKL čempionate pelno tik po 4.7 taško. Na, Biterlevičiaus potencialas, manau, tikrai didesnis. Žaidžia daug po 26 minutės. Labai blogas 2 ir 3 pataikymas šį sezoną. Minėjau, 3.25%, 2.36 ir renka tik po 4 naudingumo balus. Beje, buvęs Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjas yra Simas Buterlevičius ir Arvydas Šikšnius yra atstovavęs Vilniaus klubui. Gražiai suvaikščiojo kamuolys ir Roko Giedraičio tritaškis. Komanda skiria 7 taškai. Arlandas. Levičius priima kamuolį. Šikšnius gražiai kiša kamuolį Kornijenkai. Šalia buvo Petersonas, ukrainietis meta šokęs atgal. Labai netaikliai. Giedraitis didžiuliu greičiu traukia į priekį. Ir atrodo Buterlevičiui techninė užvaidyba. Techninė pražanga už vaidybą. Nesutinka Buterlevičius su arbitru sprendimu. Na jau nuo teisėjai, aišku, prie savo sprendimo nekeis. Dar kamuolys atitenka Vilniaus komandai. Echodas suranda Kreimerį. Vai daug perdavimų atlieka vilniečiai pozicinėme puolime, dalyjasi nuolat kamuoliu. Prie baudų metimų liniją. Kenny Gainsas grįžta į aikštę. Vėl 2 persvarą turi Lietuvos rytas. Spaudimas visoje aikštėje. Tikrai sugaišo nemažai laiko šeimininkai, kol persivarė kamuolį už aikštės pusę. Echodas. Gynybos sistema spastai su Girdžiūnu ir Echodu dviese bandė užspausti Dovį Bičkauskį. Bičkauskio prasiveržimas, perdavimas Šikšniui, nepasiekė adresato. Labai greitai bėga vilniečiai, dabar stabdo arklius. Spėjo išsirikiuoti gynybą jauteniškiai. Girdžiūnas Petersonui. Kreimeris. Petersonas ant uselio, prie žemesnį Buterlevičių. Girdžiūnas, dar 3 taškai.
Dendi meta per Martyną Echodą, aukštai iškeltą ranką netaikliai. Šiai Lietuvos rytas gana tvirtai laiko iniciatyvą savo rankose. Dominuoja Vilniečiai 9 tritaškius iš 14, jau pataikė svečiai ir tik 3 iš 12 šeimininkai. Dar viena tolima bomba, 10 tritaškių iš 15 bandymų. Fantastiškas taiklumas. Ir jau didžiausias Lietuvos ryto atotrūkis šiandien 16 taškų. 48 pelnyti taškai, ne? Tikrai reikia susirūpinti gynybą. Juventus ekipai. Prabėgo antrajame kelinyje ir Laronas Dendi meta baudas. Dendi baudas meta Lietuvos krepšinio lygoje prastai. 48, tik tai su 0,5% taiklumu, bet renka 12,5 taško, atkovoja 4 kamuolius, kaupė irgi 12,5 naudingumo balų. Dabar įkeičia Mindaugas Kupšas, kuris puikiai puolime pradėjo rungtynes. Taip ir zoninė Juventus gynyba. Skersas Mavrogi paleidžio perdavimas Butkevičiui. Kreimeris, gerai ištampyta gynyba, Girdžiūnas atakavo laisvas. Keinsas, kai atvyko į Uteną, patyrė kulno traumą, ilgai negalėjo atsiskleisti, labai klastinga buvo ta trauma. Dabar žaidžia jau 9 rungtynės LKL čempionate. Pelno po 7,5 taško. Bet jis tikrai gali daugiau, gali žaisti kur kas rezultatyviau. Kaip puikiai jis atrodė per mačą su Lietuvos rytu Silkaraliaus Mindaugo turės turnyro ketvirtfinalyje. Petersonas labai dažnai iš toli atakuoja Rimo Kurtinaičio auklėtiniai. Šiekšnius. Aikštė ginas šeimininkai Butkevičius, nesiryžo, mesti kai šalia stovėjo Kupšas ir Kreimeris. Na, šiandien atrodo Vilniečiai sudraskys varžovų krepšio tinklelį, dauguma jų metimų iš toli pasiekė tikslą 51-35. Skirtumą iki 13 taškų, Kreimeris. Neskuba Lietuvos ryto į žaidėjas. Girdžiūnas. Metimas po driblingo. Netaikliai ir vėl. Ir vėl uteniškiai nesugeba sugriebti kamulio.
Petersonas, Kreimeris, dar vienas bandymas, Krisas Kreimeris. Skėščioja rankomis, griebėsi už galvos Juventus komandos ir galiai. Daugelį metimų vilniečiai atlieka būdami laisvi. Tai labai realu, jog Lietuvos rytas per du kėlinius pelnys daugiau nei 60 taškų. Kol kas Lietuvos rytas daug geresnė komanda, Dovis Bičkauskis meta baudas. Baudas meta solidžiai, LKL čempionate 84% taiklumo. Renka po 7,5 taško, atlieka po 3 rezultatyvius perdavimus, dabar prameta baudą Bičkauskis. Toliau aikštės gynybą naudoja šeimininkai. Raskilėta ta gynyba, Mauro Kefalidis nedigiamas atakavo. Kreimeris iškart prišoka prie Kupšio, Buterlevičius nespėjo strukdyti Butkevičius, bet pirmus 2-3 taškus pataikęs Buterlevičius po to gerokai pritilo. Yra pelnęs 9 taškus, taip pat tiek surinko ir Geinsas, 8 Kupšas. Lietuvos ryto jau 12 taškų pelnė Krisas Kreimeris. Ketvirtasis Arvido Šikšniaus taškas. Na, uteniškiai puola tikrai neblogai, 41 jau pelnytas taškas, bet gynyba tikrai pasibaisėtina. Ir Džiūnas, oi, kaip Buterlevičius paleido Beną Medžiną, Simo iš užnugaros, išnyra Australas, čia jau nepataikė. Klysta Buterlevičius, bandydamas atlikti perdavimą Kupšui. Taip, akivaizdė pražanga. Ir metamos baudos. Tome klaidų ir perimtų kamuolių statistiką, na, vilniečiai pranašesni. Iš esmės pagal visus pagrindinius statistikos rodiklius. Arlandas parodo kumštį, tą patį komandos draugams rodo ir Kreimeris. Aišku, vilniečiai gerai atliko skautingą, žino varžovų derinius. Mindaugas Brazys yra tiesiog puikus skautingo specialistas. Dar viena Juventus klaida. Arbitrų pasitarimas, gal vis dėlto bus pakeistas sprendimas. Taip, kamuolys atiduodamas aikštės šeimininkams. Arlandas per Mauro Kefalidžio ranką smarkiai atšokęs atgal. Arlandas atakavo netaikliai. Kreimeris net nemato, Kupšas net nebuvo atsisukęs. Kreimeris pasileido į priekį uraganiniu greičiu. Buvo sustabdytas skutinė akimirka. Ir Benas Medžina. Arlandas. Oh!
Krisas Kreimeris. Tiesiog įspūdingas stogas. Labai atletiškas, nuostabių fizinių duomenų Krisas Kreimeris. Geitsas gražina kamuolį į žaidimą, Bičkauskis. Bičkauskis per rankas, per varžovo rankas. Atakavo Juventus gynėjas ir pataikė dabar aikštėje vienu metu. Ir Bičkauskis ir Ailandas jau kurį laiką, abu žaidėjai. Visokius sudėties variantus, bando Žydrūnas Urbanas. Kas tai nepadeda sutvarkyti gynybos. Lavro Kepalidis prameta. Kurtinaičio priekaištai Penui Medžinui, kad Australas atsiprašė stratego už klaidą. Apie gynybą kalbėjo Kurtinaitis su Medžinu. 40 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Šiek tiek priartėjo prie varžovų uteniškiai. Labai šiaip greitą krepšinį žaidžia abi komandos, šiandien ypač vilniečiai, daugybė trumpų atakų, taigi automatiškai ir Juventus komandai lieka didesnis atakų skaičius. Echo tas koks perdavimas, pasiseka vilniečiams, kad jie neprarado kamuolį. Echo tas ima kamuolį. Penkios sekundės, Giedraitis sukasi ir kaip lengvai pranoksta Kupšą, atrodo pastarajam jau trūko kvapų, dabar kaip stulpas stovėjo Juventus ekipos vidurio polės, taigi po dviejų kelinių 59-44 pirmauja Lietuvos rytas, dabar ilgoji pertrauka. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienas garsiausių ir tituločiausių šalies krepšinio trenerių Antanas Sireika praėjusią vasarą tapo skambiausių Šiaulių klubo tarpsezonio laimėjimų. Vietos krepšinio aistruolių mylimas, milžinišką autoritetą krepšinio pasaulyje turintis ir didžiulę patirtį aukščiausio lygio komandose sukaupęs Sireika savo žiniomis dalinasi su jaunais ir talentingais Saulės miesto žaidėjais. Treneris turi uždegti žmogų ir pasakyti, jis niekada taip negalvoja. Tu taip darei, tu kreipiai dėmesį ten į valgymą, ar tu gali priversti save po kiekvienos sunkiausias treniruotės nueiti į štanginę ir dar papildomai dirbti. Ar tu gali prisiversti mesti dar po kiekvienos treniruotės 200-300 metimų, ar gali prisiversti.
Nu, tai nepagalvojau. Tai va, ar tu pagalvoji apie tai, kad tu gali žaisti Lietuvos rinktinį? Ar tu gali žaisti Žalgirį? Ar tu apie tai pagalvoji? Tai žiūriu, taip žmonės nustebė, tai aš sakau, tai aš tušiai dirbu, jeigu jūs neturite tokių tikslų. Jūs esat nei kokie čia seniai, nieko turit duomenis, 2 metrai ten 6, ar nesvarbu kokio ten ūgio. Ir puikiausias metimas dar kažkas, bet tu neturi ambicijų. Tu net nesvajoji, kad tu gali žaisti, o be to nieko nebus. Man buvo malonu dirbti Žalgirį, kada žaidė Sabonis, vien dėl to, kad garsiausias, neperdėsiu, garsiausias Lietuvos krepšininkas. Žaidė toje komandoje, buvo labai gražu žestas, kad aš čia pradėjau žaisti krepšinį, aš čia ir baigsiu. Ir man teko tokia garbėva treniruoti būtent po šitą komandą. Jinai buvo labai maloni. Jo toks pasakymas būdavo, kad man nesvarbu, kad treneris sako, aš esu atlikėjas. Man pasakė taip daryti, aš jį darau ir nesigilinu čia teisingai, neteisingai daro geras trenerio sprendimas, negeras. Rami ir aristokratiškas Reikos laikysena seniai tapo šio strategos skiriamuoju ženklu. Aktorinė veikla rungtynėse strategas niekada nepasižymėjo, bet pasidalino savo mintimis apie geriausiai vaidybą įvaldžiusius LKL žaidėjus. Ypač profesionaliai optinės apgaulės meną Sireikos nuomonę įvaldęs žalgirietis Paulius Jankūnas. Man atrodo, Jankūnas labai gerai atlieka. Visi apkalba, mes net su kolegom esam pakalbėję. Oi, kaip Jankūnas ten ir palaikė, ir pastūmė, ir jam baudos nešvilpė dar kažkas. Aš net ginčiodavau su jūsų, kad čia nieko nebuvo. Čia nebuvo. Tai reiškia labai gera ta tokia įsisavinęs labai gera ne vaidyba, o tiesiog meistriškai atlikti tokius dalykus, kur nieko nebuvo čia, o prieš tai matosi, kad pastūmė. Tai čia meistriškumo dalis. Ir Macijauskas nesakyčiau, kad jis labiausiai ten artistiškai atlikdavo dar kažkas. Jis tiesiog meistriškai atlikdavo. Jis tą mokėdavo, jis bėga jam ten petys liktai užkliuvo, jis bėgėdavo ten pro galinę liniją tokius savo firminius dalykus, dabar Milaknis panašiai bando atlikti ir ten užkliuvo, jis ten galva plaukai suplevesavo. Tu čia meistriškumo dalis, jisai puikiai šitą darydavo. Būdavo tie, kurie Vidas Ginevičius va, daugiau prie artistų priskirčiau. Jis daugiau suvaidindavo ten, bėga jis jau matosi, aš bent suprasdavau, kad jis nesistengia išlysti, stengiasi atsirengti petį ir vos nepatraukint savęs ir griuvo. Antanas Sireika rinktis krepšinio profesionalo kelią kažkada įkvėpė olimpinis čempionas Modestas Paulauskas, o didžiuoju mokytoju strategas pavadino praeities žalgirietį Kazimierą Petkevičių. Ir aš atsimenu, kaip jis mokydavo ten mūsų laikais tų tokių dvimetrinių didesnių nelabai daug būdavo, bet vis tiek ten tokios, atsimenu, vyrukai ten 2-5 dar kažkas. Kaip jūs ten sakot, negalėt užlaikyti? Kaip jūs negalėt užlaikyti? Ir jis sakydavo, ir man visam gyvenimui įstrigo į galvą. Jeigu aš matau didesnį varžovą prie save, aš turiu būti nebijot nusižeminti ir būti mažesniu. Ir jis pagaudavo čia maždaug ties du medžiu. Nustumk, čia taip jisai kalbėdavo, pastumk. Jis bum, su pečiu vis laik taip duodavo, aš galvoju. Kodėl visi taip nesimoko. Stumėmės į nugarą, dabar taip daro. O jis nebijodavo, aš centras, sako, juokas čia man dengti centrą. 2-5, jis žmogus ten buvo metras gal 80, gal tiek net nebuvo. Ir galėdavo dengti. Va čia buvo mokykla. Krepšinio užkulisiuose Sireika kartais vadinamas krepšinio filosofu. Savo ideologiją ir žinias per ilgą trenerio karjerą specialistas perdavinėjo ne tik Lietuvos žaidėjams, bet ir legionieriams. Tiesa, užsienio krepšininkams prieš tai dar tekdavo perlipti ir per savąjį ego. Teko rinktinės lygmenį su rinktinė nugalėti amerikiečius Atėnų olimpiadai. Tai kiti atvažiuodavo, jau čia vėliau po to dirbom, atvažiuoja ar... Ar prisimeni ten tokius žaidėjus, ten Dankaną, dar kažkokius ten, ką nors pasakai. Ir, o jo, žinau, tai va, tai tavo treneris, ten kas nors iš asistentų, sako, tai tavo treneris su Lietuvos rinktine nugalėjo juos. Negali būti. Tai pažiūrėk į istoriją, ten dar kažkas. Utenoje, kai dirbau, kad atvažiavo žaidėjas Liuisas. Ir jis sako, tai aš čia trečias numeris, man čia duokit tą, aš prasiveršiu, aš mes galiu, kad jis
nei to ten daug ką nors nemoka, bet aš taip kantriai jam pasakiau, kad sakau, jeigu tu geriau valdytum ir dar mokėtum perduot kamuolį, tu galėtum būti į žaidėjų, nes tu esi greitas, ten taip gerai koordinuotas kūnas. Tai baigėsi sezonas, išvažiuojam, apsikabino, man taip tokios šiūrių ašaros akys ir sako, treneri, aš atvažiavau vienos pozicijos žaidėjų, išvažiuoju trijų. Ir taip supurtė mane, ačiū treneri. Puiku, sako, man tas teikia didžiausią džiaugsmą. Pašnekėse pabaigoje treneris pripažino, kad grįžęs į Šiaulius buvo giliai sujaudintas mylimo miesto krepšinio gerbėjų sutikimo. Mūsų kūrybinė grupė žmonos Aurelijos suruoštais oboliais vaišinės krepšinės specialistas pridūrė, šeima brangiausia, ką jis turi. Aš esu šiaip toks sentimentalus žmogus ir greitai susigraudinu, greitai arba reaguoju, negaliu nereaguoti, kada ten kokie aplodismentai. Aš prisimenu, kada pristatė ir pasakė, kad Sireika, tai labai plojo žmonės. Tai mane tas labai jaudina, žinau, kad šiurpas ėjo per kūną, skausmo džiaugsmas. Galima taip įsireikšti, skausmas, kad nelengva bus, bet žiūrėk, kaip iš tavęs tikisi ir tas toksai lygtai būsimas džiaugsmas, kad tu vat, esi reikalingas, tu grįžai, tie tokie plaudismėtai. O kas beatsitiktų, žmona vis tiek obaliukų įdėsi? žmona įdėsi, aš tad ir sakau, paklausė draugai, su kuriais ir džiaugiamės, ir švenčia, dar kažkas rodos artimai, labai bendrauja, ir gal jie tikisi išgirsti, kad jie yra mano artimiausi žmonės. Mano artimiausi žmonės yra mano vaikai, mano žmona. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru.
better we trust. Canes, change your soda. Ir šių laikai ir baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Utenos. Čia Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynė žaidžia vietos Juventus ir Vilniaus Lietuvos rytas. Savo ekranuose matote statistiką. 12 tritaškių iš 19 pataikė vilniečiai. Fantastiška, 63 procentų taiklumas. Tuo tarpu šeimininkai iš toli metė tik 4 kartus iš 14 bandymų. Dvitaškius daug taikliau meta šeimininkai, bet jie pralaimi kovą dėl atšokusių kamuolių. Atliko mažiau perdavimų. Tik 2 klaidas padarė Lietuvos ryto žaidėjai. Na, nedaug, nedažnai klysta ir uteniškiai, bet jų gynyba labai prasta, sakyčiau, įsivėlė į tokį labai greitą Lietuvos ryto žaidimą aikštės šeimininkai. Šiandien Juventus atsarginių suolelis yra erokai trumpesnis, galbūt naudingiau būtų ilgiau pažaisti su kamuoliu, nebėgti nuolat į greitą puolimą. Taigi, Lietuvos ryto komandai 12 taškų pelnė Krisas Kreimeris, be to jis atliko 4 rezultatyvius perdavimus. Medžianas atliko 5 perdavimus, kaip ir Petersonas. Taigi, 3 žaidėjai, 3 atliko 14 vadinamųjų asistų. 10 taškų įmetė Rokas Giedraitis per 9 minutes. Buvo 8 sukaupė Medžianas ir Petersonas. Šeimininkams po 9 taškus pelnė Butirlevičius ir Geinsas. 8 Mindaugas Kupšas. Tuos ryto krepšininkai puolime nusiėmė 7 kamuolius, tai tikrai yra nemažai. Taigi trečiojo kėlinio pradžia, pradeda Dovis Bičkauskis. Geras perdavimas Kupšo ir iš viršaus 10. Vidurio polėjo taškas, jis tapo dabar ką tik rezultatyviausių Juventus krepšininkų ir Kupšas yra pataikęs visus 5 dvitaškius. Na, pažiūrėsim, ar pavyks uteniškiams geriau gintis antroje dvikovos dalyje. Pirmoje rungtynių pusėje gynyba buvo tiesiog kiaura. Klysta Lukauskis atlikdamas perdavimą Kreimeriui. Beje, per 2 kėlinius vilniečiai metė 19 tritaškių ir tiek pat dvitaškių. Arlandas atgal Šikšnių, labai netaiklus Arvido Šikšniaus metimas. Tas Arlandas irgi šešėlė, pelnė tik 3 taškus, Kornijenka nei taško. Juventus komandoje nerungtyniavo jaunieji Ugnius Nikitinas ir Tautvydas Paliukėnas. Tik 8 turbūt krepšininkai šiandien ir remsis Žydrūnas Urbanas. Priminsiu, Lietuvos rytas šiandien be Artūro Jomanto ir be Egidijaus Mackevičiaus. Juventus be Karolio Guščiko ir Laurino Sameno, kuris jau ilgai gydosi traumą. Ir neseniai su John Tuflauer susisveikino Utenos klubas.
Kreimeris. Tokia mišri Juventus gynyba, Lukauskis labai aukštą trajektoriją. Ir Petersonas atkovoja kamuolį, dar vienas šansas Lietuvos rytui. Petersonas iš toli taikliai. Na, kai varžovai tai pataiko tritaškius, be galo sunku uteniškiams išlaikyti apylygę kovą. Pražanga prieš Dovį Bičkauskį. Irlandas. Du taškai ir pražanga pabėgo nuo Lukauskio Kenny Gainsas. Pražiopsoja tos ryto krepšininkas varžovo reidą ir vietoj Lukauskio į aikštę žengia Rokas Giedraitis. Ir presingas nuo galinės linijos. Labai gerai žaidė vilniečiai. Perdavimas prie vidurio linijos Martyno Echodui ir iš karto išgliaudytas varžovų spaudimas. Echodo užtvara Kreimeriui. 2 prieš 2. Ideali, tiesiog ideali atlikta ataka. Ir prieš pikendrolą silpnokai ginasi šiandien Juventus ekipa. Irlandas priverčia pažeisti taisyklės Kreimeriai. Irlandas čia gudriai ėjo į kontaktą su varžovu. Irlandas pataikė vieną tritaškį pirmoje mačo dalyje. Daugiau nieko gero nenuveikė puolime. Ketvirtasis jo taškas, atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus. Lietuvos ryto didžiausia persvara buvo 16 taškų, 48-32 priekyje buvo vilniečiai. Dabar jau 16 taip taškų. Juventus pirmavo daugiausiai 3 taškais. Priekį Udiniškį buvo pačioje mačio pradžioje. 3-0, Giedraitis netaikliai. Na, kaip prastai šeimininkai kovoja dėl atšokusių kamuolių savo baudos aikštelėje. Apsiginė Juventus. Beje, per pirmosius 2 kėlinius greitose atakose uteniškiai surinko tik 2 taškus, Lietuvos rytas 7. Lietuvos ryto nestarto 5 žaidėjai buvo pelnę per 2 kėlinius 22 taškus, Juventus sarginiai tik 9. Lietuvos rytas buvo laimėjęs atkarpą 12-0. Antrajame kelinyje. Kiek geresnė Juventus gynyba, kas 8 taškus šiame kelinyje praleido Žydrūno Urbono auklėtiniai. Ačkauskis pro šalį. Labai solidus užtikrintas Lietuvos ryto žaidimo šį vakarą. Petersonas klysta, perdavimas į rankas, jis įdovi Bičkauskai. Irlandas praneria tarp 2 varžovų, Martina Echodo iš esmės gynybos klaida. Gražus 2 taškai.
6 minutės prabėgo trečiajame kelinyje. Šį kelinį 9-8 laimi Juventus. Čia vis dar turi net 14 taškų deficitą. Butkevičius keičia Echodą, aišku, Arnas dar tikrai nėra geriausios sportinės formos po traumos. Kreimeris. Vendraitis nepataiko, strukdė Denderį, toliau tas pats vaizdelis po netikslių vilniečių metimų, būtent Lietuvos ryto krepšininkai ima vieną kamuolį po kito. Tikrai jaučiamas pirmiausia Karolio Guščiko trūkumas tenos ekipoje. Petersonas atėjo Geitsai pagalbą Šikšnius, pavogė kamuolį iš varžovų Teniškiai ir Roko Giedraičio. Fantastiškas stogas. Nuo Geitsas aukštai kyla, dar kartą pasigrožėkime. Stogdengys Rokas Giedraitis, minutės per traukėlę. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Baigėsi minutės per traukėlę. Solidžią persvarą išsaugo Lietuvos rytas, nes laiko dar labai daug. Daugiau nei 5 minutės šiame kelinyje ir paskutinis ketvirtis. Dendi. Čikauskai. Arlandas prieš Kreimerį. Sudėtingas Arlando metimas, tikrai turbūt ne pats geriausias sprendimas. Na, dabar kombinuota Juventus gynybos sistema. Iš pradžių išsirikiuoja aikštę, po to perina į asmeninę gynybą, bet niekas nepadeda uteniškiam šiandien. Kauskis perdavimas Laronui Dendi. Pasistumė Petersoną, bet apsigina Lietuvos ryto amerikietis. Ketvirtoji komandinė Juventus pražanga. Šiame kelinėje vilniečiai yra prasižengę 3 kartus. Lietuvos ryto jau 3 žaidėjai pelnė 2 ženklių taškų skaičių. Kreimeris 12, po 11 Petersonas ir Medžinas. Butkevičiaus labai geras perdamas, vėl gražiai dalyjasi kamuolių svečiai. Dendi vos nesuklydo Juventus aukštaugis. Bando įveikti vėl Petersono gynybą, palieka jam erdvės. Komandos draugai žaisti individualiai. Petersonas tikrai nėra gerai besiginantis krepšininkas vienas prieš vieną.
jis pažeidė taisyklės. Šikšnius Orlandas aukštai pašokęs, neįmušė kamuolį krepšį. Kreimeris ištraukė kamuolį, bet jį pagriebė Bičkauskis ir pabėgęs pelno du lengvus taškus. Medaraitis Butkevičiui. Tai kaip pasiveiginas Erlandas. Kaini Geinso blokas Jimmy Baronui. Ir čia už, atrodo užgeso Juventus greita ataka. Kreimeris dar išmuša kamuolį Laronui Dendi. Dėl to nesiryžo atakuoti Baronas. Jau prie pat jo buvo prišokęs Geinsas. Petersonas, kokie nejudri, nemobili Juventus gynyba. Vėl nedegiamas atliko tritaškį metimą Trevisas Petersonas. Kupšas ir Buterlevičius aikštėje. Taiklus metimas. Neskuba Kreimeris. Gedraičiui atsiveria erdvės ir jo netikslaus perdavimas į kraštą Baronui. Jau buvo susikūręs erdvės metimui, tačiau nepataikė iš gana geros padėties. Kairė ranka Juventus vidurio polės. Ir Rokas Gidraitis, 75-57. Krašta Butkevičio atakai 2 sekundės, jau reikia atakuoti. Vyrstinis netikslus Butkevičiaus metimas. Na, viena tokių retesnių vilniečių atakų, kai nesugebėjo normaliai žaisti kamuolio. Rimo Kritinaičio auklėtiniai. Čikauskis klysta, Gedraitis vagė kamuolį. Perdavimas Echodui. Ir Martynas Echodas prie baudų metimų linijos. Šiandien jis pelnė 5 taškus. Thank you.
paskutinė kelnio minutė. Arlandas įskraidina tritaškį. Visiškas Lietuvos ryto dominavimas šiandien. Sekundė ir 30-osios iki kėlinio pabaigos. Pataiko bauda. Ir Giedraitis iš savo aikštės pusės pataiko į lentą. Baigėsi 3 kelniai 61-81. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Netrukus ketvirtasis kelinys. Nepavyko Juventus komandai sumažinti skirtumą. Tvirkščiai jis dar padidėjo. 5 taškais. Trečiai ketvirtį laimėjo Vilniečiai, kurie šiandien pataikė 16 jų tritaškių iš 29 bandymų. Pataikymo procentas 55 irgi išlieka labai geras. Ir būtent uteniškiai neapsigina nuo varžovų tolimų atakų. Kaip Arlandas silpnai gynėsi šioje situacijoje, pabėgo Giedraitis, sugrūdo kamuolį iš viršaus. Tai Arlando sudaro įspūdis kartais pritingi gintis šis mažylis. Kornijenka. Pirmieji, tik pirmieji ukrainiečio taškai. Nelabai daug duoda naudos komandai šis legionierius iš Ukrainos šį sezoną. Ir Džiūnas Bernui
83-83. Kauskis pražanga. Žingsniais artėja prie pergalės. Pirmasis dvejas komandų tarpusavio rungtynės LKL čempionate vyko atkakliau. Vilniečiai laimėjęs 13 ir 7 taškų skirtumų. Ir tikras trileris vyko Vilniuje. Taurės varžybų ketvirtfinalyje. Šiandien uteniškiai nesugebėjo mesti rimto iššūkio Lietuvos rytui. Na, laiko dar yra, bet jau reikia stebuklo, norint sugrįžti į rungtynės ir atkurti intrigą. Tvirtasis jo taškas. Ventus komandai 13 daugiausiai įmetė Geinsas, po 11 Irlandas ir Kupšas. Devynis Buterlevičius, Laronas Dendi pabėga su grada kamuolį iš viršaus. Ir Rimo Kurtinaičio minutės pertraukėlė. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Mažino atsilikimą Juventus komandą. 69-85. Lietuvos rytui Petersonas pelnė 16 taškų, 15 Gedraitis, 12 Kreimeris, 11 Medžianas. Tai čia Girdžiūnas susikibo su Geinsu. Čia pakvipo muštynėmis. Ir Islandas čia ir... Ateisėjai, aišku, dabar imsi sankciją užsivedęs. Geinsas, nu, labai tvirtas vyrukas. Daugas Girdžiūnas kartu apsiramino. Teisėjų pasitarimas. Karštas vyrukas Kenny Geinsas. Thank you.
sirgalių žodžių karai. Ilga pauzė. Teisėjas pasitelkia vaizdo įrašą, šūkis su Viliumi. Žinoj, nesportinė. Ir nesportinė Kenny Gainsui. Laiko dar daug, 7 minutės 50 sekundžių lieka. Dendi vėl paliktas vienas, kiti komandos draugai kitoje pusėje, bet nepasižymė Laronas Dendi, ne pačios geriausios rungtynės jam. Rikiečio sąskaitoje 8 taškai. Giedraitis pameta kamuolį. Arlandas. Sikeitė ginamaitis Vilniečiai, Rokas Giedraitis dirba su Antoni Arlandu. Dendi meta iš toli, labai netaiklus metimas ir Krisas Kreimeris. Beronas. Ilga pozicinė Lietuvos ryto ataka. Echodas, du taškai. Tokie minkštoki lankai čia Utenos arenoje. Mulys pašakinės lanko krenta į krepšį. Antra derinė atrodo rodo Simas Butrilevičius. Ir nuo Kenny Gainso kojos kamuolys paliko aikštę, bet atrodo Giedraičiui pražanga. Taip, Giedraičiui rašyta pražanga ir metamos baudos. Vėl skiria 16 taškų. Petersonas. Kreimeris rizikinga, perdavimą bandė atlikti.
Airlando perdavimas Laronui Dendi ir kraustus iš proto visą Utenos areną. Laiko dar yra. 6 minutės. 12 taškų. Veronas netaikliai. Vėl netitvertas nuo krepšio buvo Martynas Echodas. Šiaip netai pavyksta Uteniškiams atkovoti kamuolį. Ir kaip kyla Kenny Gainsas norėjo su mesumis sugrūsti kamuolį iš viršaus. Nepavyko vis dėlto rezultatyviai baigti atakos Kenny Gainsui. Kenny Gainsas šiandien pelnė 15 taškų. Vos rytoj Peterson 16, Gedraitis 15. Echodo užtvara Kreimeriui. Anksčiau nuėdėjo Šilpukas. Petersonas pabėga nuo visų varžovų. Na, antroje dvikovos dalyje geriau ginasi Uteniškiai, na, bet vis tiek ta gynyba yra gana skylėta. Įskaitomi yra taškai Arlandas. Arlandas jau pelnė 13 taškų. Antras po rezultatyvumą, pagal rezultatyvumą po Gainso. Arnas Butkevičius vietoj Jimmy Barrono. Arlandas iš arti ginasi virš Kreimerį, slystelėjo Lietuvos ryto žaidėjas, kamuolį išsaugojo. Šiek tiek užstrigo vilniečiai, sirojų metu Petersoną. Na kaipgi galima taip kovoti dėl kamuolio, turiu menėjau Uteniškius. Labai, labai bloga kova po savai lenta. Laronas Dendi netitvėrė prieš tai Martino Echodo, bet reabilituojasi polime Juventus aukštaugis. Dar vieną baudos metimą atliks vidurio polėjas. Kornijenka aukštai šoka, bet gauna bloką. Nustogavo į Trevisas Petersonas. Kreimeris nepataikė, galima bėgti, tai ir dar Uteniškį. O, čia jau labai kita pražanga, atsiprašymą priima. Laronas Dendi. Kągi, skirtumas gali sumažėti iki 11 taškų. Bravo Uteniškiams, kad jie neiškėlė baltos vėliavos. Kaunas iki galo. Drūno Urbano auklėtiniai. 80-91. Kova dar nebaigta. Vėl gana statiška Lietuvos ryto ataka, Echodo užtvara Medžino ir pražanga. Ir
Australas mes tris baudas. Medžinas labai patikimas baudų metikas. 2 iš 2 ir dar viena bauda. Juventus per 2 kėlinius praleido 59 taškus. Antrąją mačo dalį kas tik 35. Dar 3 minutės 40 sekundžių iki sutinio ketvirčio pabaigos. Kokia šiurkšti vaikiška Anthony Arlando klaida. Ir Medžinas, 3 taškai, Benas Medžinas. 17 jo taškas. Kornijenka, gana retas atvejis, kai jis iš toli pataiko šis legionierius iš Ukrainos. Kurnijenka iki šio mačo 39% taiklumų metė 3 taškius. Arlandas nepataiko ir Arlandas neleidžia mesti Medžinui. Reimeris. Duraitis pro galinę liniją ir pražanga Laronui Dendi. Juventus komanda greitai sulauks papildymo, atvyks vienas naujas žaidėjas iš kuris rungtyniavo Rumunijos lygoje, tai Švedijos ir Bosnijos Hercegovinos pilietybės turintis krepšininkas. Techninė pražanga Laronui Dendi, techninė. Pykstant teisėjai Laronas Dendi rodo, kad buvo pražanga. Labai piktas amerikietis. Taiko bauda Medžinas ir dar kamuolys atitenka Lietuvos rytui, negali nurimti Dendi ir atsarginių žaidėjų suolo. Kągi, jau 100 taškų pelnė Lietuvos rytas. Kreimeris neria po krepšiu, labai gražus prasiveržimas. Klubuoja ir asmeninė ir komandinė Juventus gynyba šiandien. Ir panašu, jog Lietuvos rytas iškovos 21 pergalę. Lietuvos rytas antroje turnyro lentelės vietoje. Juventus klubas liks 7. Turės 9 pergalės ir jau 16 nesėkmių.
Gedraitės, jie atakuoja du varžovai, Bičkauskis su Šikšnimi. Degina laiką vilniečiai. Atakai viena sekundė. Ir neturėjo šį ataką ir šlios pabaigos. Ugnius Nikitinas pirmą kartą šiandien Juventus komandoje. Beje, Uteniškis, Utenoje gimė žaidėjas, jam tik 17 metų. 1,88 cm. Penktoji Roko Giedraičio pražanga. Neblogas rungtynės sužaidė, pelnė 17 taškų, po 18 surinko Petersonas Medžiotas, minutės per traukėlį. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Galiai nesukių momentų palaiko savo komandą. Na ir Lietuvos ryto gerbėjai šiandien labai aistringai, labai triukšmingai palaikė savo ekipą. Nikitinas prieš Kreimerį. Šikšnių suvagė kamuolį ir pelno taškus. Greitai Juventus klubas pasipildys naujokų. Tai bus Dino Pita. Švedijos pilietybė turintis gynėjas. Jam beje 29 metai. Ir Aidi Sirena. Lietuvos rytas švenčia užtikrintą pergalę. Juventus komandai šiandien nepavyko pasipriešinti varžovams. Taigi dar trumpai apie Juventus naujoką. Dino Pita, vėja buvusi didžioji Jugoslavija. Gimė žaidėjas, turi Bosnijos ir Švedijos pilietybės. Staruoju metu žaidė Lenkijos lygoje. Šiuo yra rungtynėmis Belgijoje, Švedijoje.
yra du kart Švedijos čempionas šis gynėjas. Na, jūsų ekranuose maninė statistika, 17 tritaškių, pataikė Lietuvos rytas iš 32 bandymų. Maždaug tiek pat metė ir dvitaškių ir tritaškių šiandien vilniečiai. Taigi sveikinimai Lietuvos ryto komandai, treneriams ir galiams vadovams. O šį mačą jums komentavo Vaidas Čeponis, ačiū, kad žiūrėjote ir viso geriausio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kiršių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis.